Svarbiausia buvo nenusileisti kovingumu, nes pusfinalis vis tiek iš vienų varžybų. Buvom šitą komandą susitikę jau pogrupyje ir pernai, ir šiemet. Pakankamai nesudėtingai nugalėjo ir pagrindinis dalykas buvo nenusileisti kovingumu, ko pradžioje šiek tiek nusileidom, dėl to ėjo lygiai grajus. O antroji pusėje, sakyčiau, prisivijom kovingumu, dėl to aplenkėm rezultatą.